vaikų teisų apsaugos tarnybai ir paslaugas teikiančiams asmenims ar ne šeimai visiems trūksta kompetencijų. Valstybinės institucijos iš esmės šiai dienai dirba pagal tokį principą, kad naudoja galią prieš paslaugos gavėją. Šeimai, kuriai visiškai nereikia psichologo, mediacijos paslaugų, staiga atvejo vadybos procese sakoma, na, jūs turėjote konfliktą su buvusiu sutuoktiniu. Buvo smurtas, buvo pritaikytas smurto orderis ar ne. Dabar mes jums įrašysime rekomendacijos planą ar ne pagalbos šeimai. Štai tokia rekomendacija – susitarti su smurtautoju. Na, įsivaizduokit. Ar kada jums tai buvo, kad jūs ateinate į valstybinę įstaigą ir pasijaučiate nieko vertas, niekam neįdomus? Tai šiandieną mes pakalbėsime apie vienu iš tokių aspektų su Agne Grideckaite, teisininkė, institucinio smurto prevencijos ir indikavimo centro bendraįkūrėja. Sveiki, Agne. Gerą dieną. Tai pirmiausia, kaip kilo mintis įkurti šitą centrą? Kas tai pastumėjo? Visa pradžia, vadinkime, šio centro, ar ne, atsirado tuomet, kai praeitais metais Lietuvos Respublikos Seime vyko pirmoji tarptautinė konferencija, tai yra nukreipta prieš moteris, kurios patiria smurtą bylose su tarptautiniu elementu. Na ir toje konferencijoje aš buvau viena iš pranešėjų, kuri pristačiau savo istoriją, ar ne. Ir būtent konferencijos metu visi pranešėjai ir dalyviai suprato ir sutiko su pagrindiniu teiginiu, kad visgi vaikų teisų apsaugos tarnybai ir paslaugas teikiančiams asmenims ar ne šeimai, kurios teikia paslaugas šeimai ar ne, visiems trūksta kompetencijų. Ir štai po šio pranešimo į mus atskirus kaip pranešėjus arba institucijas ėmė masiškai kreiptis moteris, kurios mano, kad patiria institucinį smurtą. Taigi, atlikus pirminį teisinį situacijų vertinimą, buvo indikuotas institucinis smurtas ir tam, kad efektyviau dirbti ir įgalinti daryti tam tikrus pokyčius įstatyminėje bazėje ir buvo įkurtas centras. O kas tas yra institucinis smurtas? Kaip jį geriau suprastų ne tik jūs teisininkai, bet ir visi paprasti žmonės? Eikime per pavyzdį, ar ne? Tai valstybinės institucijos iš esmės šiai dienai dirba pagal tokį principą, kad naudoja galią prieš paslaugos gavėją. Ir šiuo atveju dar kitaip tariant, jeigu eiti gilyn, asmuo tikisi gauti pagalbą. Dėl ko jis kreipiasi tame tarpe ir į vaikų teisų apsaugos tarnybą, tame tarpe ir į atvejo vadybą, kad būtų suteiktos paslaugos šeimai. Tačiau šioje vietoje užsisuka priešingas mechanizmas, kuris yra nukreipiamas į paslaugos gavėją. Kaip tai išplaukia? Visų pirma, patiems darbuotojams dažnai trūksta kompetencijų. Na ir jie veikdami šabloniškai pagal sukurtą šabloninį aprašą vertina tam tikros šeimos situaciją. Visiškai netliepia poreikių ir nežiūri situaciją individualizuotai. Ir ką mes matome? Šeimai, kuriai visiškai nereikia psichologo, mediacijos paslaugų, staiga atvejo vadybos procese sakoma, na, jūs turėjote konfliktą su buvusiu sutuoktiniu. Buvo smurtas, buvo pritaikytas smurto orderis ar ne. Dabar mes jums įrašysime rekomendacijos planą ar ne pagalbos šeimai. Štai tokia rekomendacija – susitarti su smurtautoju. Na, įsivaizduokit. Kokiu būdu? Tai va taip mes kalbame apie pagalbą šeimai. Dažnu atveju smurtą matė mūsų mažiausia visuomenės dalis ar ne ir jautriausia, tai yra vaikai. Ir štai šioje vietoje mama, moteris, gali būti ir vyras, bet dažnesniu atveju tai yra moteris, kuri patyrė smurtą ar ne. Štai yra priversta sėsti prie stalo ir susitarti su smurtautoju. Susitarti ką? Kad smurto daugiau nebūtų, susitarti ką konkrečiai. Tai va apie tai mes ir kalbame. Kai moteris patenka į šitus gniaužtus, įdant tikintis gauti pagalbą, jinai iš tiesų gauna darbą ir jinai privalo vykdyti rekomendacijas. Čia dar vienas nonsensas. Tai yra rekomendacinio pobūdžio pagalba šeimai, tačiau tai tampa prievolė. Jeigu, kaip pavyzdys, ta pati šeima nesinaudoja rekomendacijomis, kaip jūs įsivaizduojate ateityje, tai atsisuks prieš ją. O būtent, kita pusė sakys, nebendradarbiavo. Jeigu nebendradarbiavimo mama su sistema, vadinasi, galimai teisminėme ginče dėl vaikų globos ar ne, dėl bendravimo tvarkos, tai bus naudojama kaip koziris.
kaip teisinis argumentas. Štai, net tarnyboms nepavyksta su jie susitarti, ji nebendradarbiauja. Ką aš galiu padaryti, ar ne? Tai labiau apie tai. Nu, vyrai tuo ir naudojasi, aš taip suprantu. Negaliu sakyti, kad tik vyrai naudojasi, bet iš tiesų statistika šiai dienai yra tokia, kokia yra, kad moteris patiria dažniau smurtą ir būtent skyrybininkų byloje, nepamirškime ir tai, kad mes turime tokią visuomenės dalį, Lietuvoje didžioji dalis žmonių gyvena ištokose, ar ne, ir augina vaikus skyriumi. Ir štai šiti klientai, kitaip jų ir nebepavadinsi, yra pagrindiniai, ar ne? Kurie skyrybų fone arba ištokos procese nesugeba susitarti dėl bendravimo tvarkos arba vienas iš tėvų ima piknaudžiauti bendravimo tvarką. Kaip tai atrodo? Štai vieniša mama, imkime domėn jūs ar ne, jums nustatyta bendravimo tvarką užtikrinti su skyrium gyvenančiu tėvu kas antrą savaitgalis, ar ne? Kaip ir logiška minimali bendravimo tvarka. Bet kas nutinka? Jūsų vaikui ūmus bronchitas ir dėl objektyvių priežasčių negali įvykti tas susitikimas. Ką daro kita pusė, kuri nori parodyti savo galią ir toliau jūs vienaip ar kitaip valdyti? Skambina į 112, sako, štai aš turiu bendravimo tvarką nustatytą, man buvusioj štai neduoda vaikų. Nepasako aplinkybės, kad tas vaikas su 39 temperatūros ar neguli lovoje ir jam ten vaistų fone blogai jaučiasi, ar ne? Atvyksta tarnybos, užsisuka mechanizmas, atvyksta mobili pagalba šeimai, nes čia jaugi įvykis, pažeidžiamos galimai vaiko teisės. Ir niekas nežiūri tai, kad tėvas piknaudžiauja savo teisėmis. Jisai taip turi teisę matytis, bet jisai lygiai taip pat turi ir pamiršta savo pareigą, kad vaikas turi teisę į sveikatą. Mama nesakė, kad tu negalėsi matyti vaiko, ar ne? Tai vaikas pasveiks pasim kitą dieną. Bet apie tai ir kalbama, kad būtent tie skrybininkai galina tarnybas naudoti smurtą institucinį prieš mamas. Tai kad visą tai pasibaigtų vizitų tarnybų į namus, viskas būtų tvarkoj, ne. Po kelių dienų pagal algoritmą įvyks vaiko situacijos vertinimas. Tai vadinasi, jūs į namus turėsite įsileisti specialistus, kurie pažiūrės tame tarpe, ką šaldytuvėje gero turite, kaip jūsų drabužiai sudėti. Aš čia nešaržuoju. Labai dažnu atveju taip net būna, kad patikrina, ar ne? Kaip Anyta ateidavo, ne, į namus pasmarčią patikrinti, ar dulkės nuvalytos. Serijos, ar ne? Ir ką? Ir tie specialistai net neturi kompetencijų užduoti tikslinius klausimus, kaip jie bendrauja su vaiku. Paklausia klausimų kaip pavyzdys, kokie čia žaislai pas tave, iš kur tu gavai, kaip tu jautiesi, vaikas 3 metų, 4, 5, koks gali būti turinys. Toks, ką paklausi, ką gausi. Kažką užprotokoluoja ir štai pabaigoje šabloninėje anketoje yra, ar matote rizikos veiksnius? Taip matome, galimai skyriumi gyvenantis tėvai, čia klasika. Nesutarė dėl bendravimo tvarkos. Dėl to rekomenduojame šeimai inicijuoti paslaugas teikti, ar ne? Jums reikia paslaugų, kad jūsų buvęs vien dėl to, kad vaiko nepamatė vieną savaitgalį sirgimo fone, ar jums reikia kokių nors paslaugų? Jūs ką, negebat bendrauti, jūs ką, neturit socialinių įgūdžių, kaip iki tol 5 metus auginot vaiką, jeigu jam 5 metai. Kažkaip sustvarkėt, ar ne? O dabar jums sako sistema, ne. Eikit į tėvystės kursus ir atneškit raštelį, kad išklausėt. Absurdas. Jeigu jūs atsisakot, sako, nebendradarbiaujat su sistema, jūs netikusi. Taip išeina, kad būtent vaikų teisės darbuotojai mažai tos empatijos turintis, kurie neįsigyveno, jie tik viską daro pagal šabloną. Taip, čia vienas iš blogybių, sakykime, viena iš blogybių ir kaip tarkime, mūsų būtent centras inicijuoja susitikimą su Ilma Skodienė, su socialinių reikalų ministerija, ar ne, ir atitinkamai žmonėmis, mes apie tai ir kalbam, kur didžiausia problematika šiai dienai. Kad mes turime šabloninius vertinimus. Koks toj situacijai, ką papasakojau, buvo vaiko teisų pažeidimas. Vaikas sirgo, kas nutiko, kas užsidegė, kodėl dabar tai mamai reikia eiti į tėvystės kursus, kad vaiko tėvas paskambino, ar ne? Tai gerai, jeigu tai apsiriboja vienu kartu. Kaip pavyzdys, klientė turėjusi per 2 metus 120 pranešimų vaikų teisų apsaugos tarnybą iš tėvo pusės, neva, kad trukdoma bendrauti su vaikais. 120 kartų. Spėkit, kiek iš jų pasitvirtino ir kiek kartų mama buvo nubausta. Lygiai 0. Vaikų teisų apsaugos tarnyba turi įrankį, kaip kovoti su visu tuo. Štai susitikimo metu indikuojame ir sakome, yra galimybė nubausti asmenį, kuris piknaudžiauja už pranešimus, už melagingus.
Tai 120 pranešimų. Iš jų nei vieno vaiko teisų pažinimo nebuvo indikuota. Kodėl sistema neinicijavo protokolo surašymo asmeniui, kuris piknaudžiauja ir užsuka nuolatinę mechanizmą, kur turi įrodinėti, kad tu nesi dramblys. Nu, vat kodėl? Ir tai stresinė situacija ne tik mamai, bet ir vaikui. Tai dabar pažiūrėkime giliau. Tai jeigu per 120 kartų mes turime tarnybos, kurios vis ateina į namus, vis kažkokios tetos, dėdės klausinėjo vaikų apie mamą, apie tėtį, kaip tie vaikai nori natūraliai bendrauti su skyrium gyvenančiu tėvu. Jeigu jie žino, kad kas kartą susitikus, nesusitikus, galimai ir vėl ateis vaikų teisų apsaugos tarnybos dėdės tetos, kaip jie įvardina. Kaip? Jeigu jie nuo mažens yra pratinami ir yra auginami sąlygomis, kad jos nuolat apklausinėja. Tai čia ir vaikų psichika labai važiuoja, manyčiau, ir tikrai, bent jau aš tai tikrai nenorėčiau bendrauti su savo tėvu, jeigu taip atsitiktų. Tai dabar žiūrėkit, tikslas šito centro yra visų pirma edukuoti visuomenę, tame tarpe ir mažiausiosius, ar ne, kad jie turėtų savo teisės. Nes visų pirma, mūsų centro yra tikslas ginti viešą interesą, šeimos teisę, vaikų teisės, o visgi kiekvienas vaikas, ką sako nacionaliniai teisės aktai, ką sako tarptautiniai teisės aktai, turi teisę išreikšti savo norą, ar ne, savo nuomonę. Ir smurtas prieš vaikus, bet koks yra negalimas. Tai kaip dabar šitam fone mūsų sistema verčia mamą priversti vaikus bendrauti su skyriumi gyvenančiu tėvu? Ir jeigu mama nededa kažkokių pastangų, apie dar parinktus įrankius ir pastangas atskira tema ar ne, tai gaunasi, kad mama nebendradarbiauja. Bet kaip tu gali vaiką priversti bendrauti su skyrium gyvenančiu tėvu, jeigu ypatingai dažnu atveju tai yra fikcijos į praeities įvykius. Galimas smurtas. Nekalbu apie smurtą, kai būna kirvis paleistas ar ne į galvą, buitiškai kalbant, kur beje šiai dienai jį dar ir pavyktų įrodyti. Kalbam apie psichologinį smurtą, apie žeminimą, apie seksualinį smurtą, tą patį institucinį smurtą, finansinį smurtą, begalę apraiškų, kuris šiai dienai pagal mūsų teisinę bazę yra neįrodytinas. Jį labai sudėtinga įrodyti. Ir štai šitam visam fone mes girdime daug socialinių akcijų, tarsi ar ne, kad žmonės imkitės, štai jums yra priemonės, skambinkit, mes padėsim. Tai mano patarimas yra visiems ar ne klausytojams. Visų pirma, pro bono, neatlygintinai mes teikime teisinę konsultaciją pirminę. Jeigu jūs norite gauti pagalbą prieš skambinant į vaikų teisų apsaugos tarnybą ar ne, paskambinkit mums. Bus paprasčiau. Bent jau žinosite, ką reikia daryti toliau. Kaip tik vakar girdėjau tokį dalyką, čia nesu, bet ten tiksliai su vaiku buvo susiję, kad vaikas anksčiau gimė ir turėjo kažkokių problemyčių, mama ten buvo sunerimusi labai, bet jinai vis tiek beldėsi į vieną instituciją, į kitą. Ir girdėjau kitos mamos tokį kaip ir pasakymą. Tu tikrai esi drąsi, tu tikrai viską padarysi, tu tikrai darai viską gerai, nes jeigu tu nesikreipsi, tau vieną dieną ateis, pasibels į duris ir pasakys, o ką tu padarei savo vaikui gero, kad būtų geriau? Ar tu kažką padarei? Iš vienos pusės kaip ir nenori tos institucijos, kad kiekvienas belstusi, bet iš kitos pusės jie gali ateiti, jie prašo, belskitės, mes jums padėsime, bet iš kitos pusės jie ir po to gali ateiti, jeigu tu nesibelsi, jie ateis ir gali atimti iš tavęs vaiką. Iš vienos pusės ir taip ir ne. Kas liečia vaiko sveikatą, žinoma, kiekviena tiek moteris, tiek vyras turėtų imtis visų įmanomų priemonių, kreiptis į gydymo įstaigas, atsiduoti tų gydytojų kompetencijos ribose, kad būtų ištirta vaiko sveikata ir panašiai, ar ne? Tačiau kas liečia, kaip pavyzdys, stengimasi eiti vaikų teisės ir pasitarkim, aš turiu problemų su vaiko sveikata. Tai žinokit, nuo šito momento 99%, kad jūs būsite galinta dirbti ir gauti paslaugas tame tarpe ir savo socialinius įgūdžius tvirtinti. Nes vadinasi, jeigu jums kilo toks klausimas, jūs tikėtina negebat. Turi Taip, bet įsivaizduokit, nors kita vertus jūs atėjot pasiprašyti pagalbos, nes viešoje erdvėje mes girdim, kad tu tą gali daryti, tave skatina tai daryti. Dabar dar kitas nonsensas. Vaikų teisės paleido tokį projektą, ar ne, kad vaikas gali paskambinti vaiko teisų pagalbos liniją.
Tai įsivaizduokit, kaip taip skamba. Praktikoje situacija: 10-metis vaikas skambina į liniją po patirto streso, pabendravęs netikėtai su tėvu, kurio jau šalinasi eilę metų dėl patirtų fikcijų iš praeities, blogų įvykių ar ne. Ir jisai ragelį verkte rėkia ir sako, aš tiesiog noriu būti išgirstas, aš pavargau. Sako, kaip vaikeli, kas tas negirdi, mama negirdi. Mama mane girdi, bet visokios tarnybos, vaikų teisės eina, rašosi ir neaišku, ką rašosi. Nieks negirdi, kad aš paprasčiausiai bijau savo tėvo, aš jo nenoriu matyti, aš atsisakau ir manęs nieks nesupranta. Ar jūs galite užsirašyti ir pasakyti visiems? Ir ką jūs galvojat, išklauso vaiko nuomonę, vaikas jaučiasi tarsi išgirstas, turi teisinį lūkestį, kad bus išgirstas ar ne. Ir užsisuko mechanizmas, ta informacija būna perduota pagal vaiko gyvenamą vietą, tuomet atvyksta specialistai dar kartą paūminti vaiką, paklausti, ar tai, ką tu kalbėjai, tikrai yra tiesa, kas tau ten buvo, visa kita. Vaikas išventiliuoja dar kartelį tas pačias emocijas. Ir ką jūs galvojat? Finalas koks skaitant? Jau net gali tų 18 lapų neskaityti, galą atsivers ir bus parašyta. Galimas vaiko teisų pažeidimas, nes skyrium gyvenantis vienas iš tėvų neužtikrina bendravimo tvarkos pilna apimtim. Nu jūs rimtai. Jeigu vaikas pats nenori bendrauti ir tai pareiškia garsiai. Ir mes kalbame apie 10-metį, kuris jau geba išreikšti savo nuomonę, ar ne? O vaikas paskambina į pagalbą būtent tada, kai mokykloje yra krūva prevenciškai iškabinėta plakatų. Jisai geba skaityti, jis supranta, kad paskambinus gaus pagalbą. Ir kai entąjį kartą ateina specialistai, sako, aš jau nebenoriu su jumis kalbėti, aš jumis netikiu. Ir tada sako, o ką mama padarė, kad vaikas pradėtų kalbėti? Tai palaukit, ką jūs padarėt, kad išgirstumėt vaiką, ar ne? Užburtas ratas. Užburtas ratas, teisingai. Čia jau tikrai. Ar sutinka tos valstybinės organizacijos bendrauti su jūsų centru, kad prieiti kažkokių bendrų sutarimų, kad reikia keisti sistemoje kažką? Ir taip ir ne. Ilgas kelias per kopas, žinoma, tikriausiai reiktų būti per dideliu optimistu, jeigu tikėtis rezultato čia ir dabar, ar ne? Tačiau taip, į diskusiją einama. Iniciatyvos tikrai eina iš mūsų pusės, ar ne? Siunčiame užklausas institucijų atstovams, vadovybėje, derinam susitikimus gyvai, nuotoliu, ar ne? Kai ateiname į susitikimus, jau indikuojame institucinį smurtą, nuo asmeninės istorijas rodom konkrečiai, tarkim, periferija, didmiesčiai, vis tiek visur sisteminės klaidos, tos pačios, pasiekmės tos pačios, nekompetencija taip pat prasiveržia, prisiminiau, nekompetencija, įsivaizduojat, vaikų teisų specialistas, klausykit, atvejo vadybos procese paprašo užprotokoluoti teiginį, tėvui vengti fizinių vaikų prieš vaiką. Ta prasme, vengti fizinių bausmių, ne tai, kad pranešti, ginti viešą interesą, šiuo atveju privatų ginti ar ne, pranešti institucijom, kad buvo toksai, yra faktas, vaikai apklausti, vaiko nuomonė pareikšta, kad sprigtą davė ten per galvą ar ne, tai jam patarimas ir užfiksuojama vengti fizinių bausmių. Tai apie kokią kompetenciją mes galim kalbėti, kad mūsų vaikų geriausius interesus atlieps Vaikų teisių apsaugos tarnyba. Aš nenorėčiau, kad mano pasakymas nuskambėtų taip, kad tarsi visi darbuotojai yra blogi. Ne, aš noriu pasakyti, kad mes turime pripažinti, ką jau ir pripažinom minėtos konferencijos metu, kad mes susidurime su didžiulė nekompetencija. Tai tam, kad ją eliminuoti, visų pirma turėtų būti surinkta informacija, indikuotas tas smurtas institucinis, ką mes jau esame pradėję daryti, ar ne? Sustinkome su institucijų atstovais, sakom, žiūrėkit, mes rašėm ne vieną projektą su tikslu gauti lėšas kaip NVO. Spėkit, kur mūsų tampa paraiškos? Rezerve. Vadinasi, mes nepraeinam tam tikro balo. Dėl ko nepraeinam? Nes mes rodom rašydamos projektą, ar ne, kad ketiname taisyti sistemos klaidas. Tikriausiai nenoriu sistemą mokėtis, kad mes taisytume jų klaidas, ar ne? Čia šiek tiek galbūt ironiškai skamba, bet man kas įdomiausia, kad šiai dienai mūsų klientės yra tos moteris, kurios yra finansiškai raštingos, kurios yra edukuotos, kurios yra finansiškai nepriklausomos, kurios yra empatiškos, turi socialinį statusą, ar ne? Vienišos augina vaikus, tačiau susiduria su instituciniu smurtu, būtent dėl to, kad skyrium gyvena, dėl to, kad kažkada sugebėjo išeiti iš smurtinių santykių, sugebėjo atsistot,
sugebėjo vaikus atriboti nuo smurto, ar ne? Ir va šioje vietoje, kaip pavyzdys, klientė iš Vilniaus, ar ne, mokslų daktarė sako, žinot, Agne, tą smurtą, kurį patyriau nuo vyro momentinį, ar ne, jo alkoholio fone ir jam pritaikius smurto orderį, aš dar galiu pamiršti ir netgi toleruoti. Bet tai, kokį gavau institucinį buldozerį dabar nukreiptą į mane, čia yra jau man virš visko. Sakau, kas jūs labiausiai žaidžia? Sako, mane labiausiai žaidžia, kad aš dabar turiu įrodinėti, kad aš nesu, žargoniškai kalbant, degredė. Nes sako, dabar toks vaizdas, kad aš 4 vaikus, neaišku, kaip juos auginau, kaip juos paleidau į pasaulį, kaip jie tenai mokosi, kaip aš tą sugebėjau padaryti. Mane, sako, šalia to, kad aš rašau mokslinius straipsnius, kad aš puikiai rūpinosi vaikais, į šventes einu kartu, skiriu laisvą laiką, edukuoju, ar ne? Šioje vietoje mane siunčia tėvystės kursus. Sako, aš čia privaloma, kas bus, jeigu nenueisiu? Įsivaizduojat? Ne, nu, kartais atrodo, valstybė nori padaryti kaip geriau, bet išeina iš kitos pusės, prikuria tų visokių institucijų, visokių konferencijų, mokymų, kurių tikrai ne visada reikia. O žinot kodėl? Dar irgi yra apčiopta problema. Mūsų centro tikslas eiti į dialogą su visuomenė visų pirma, juos edukuoti, kas yra institucinis smurtas, kaip jį atpažinti. Eiti į diskusiją su teisininkais, su jau NVO, kurie turi ilgesnę patirtį ar ne, ir su tikslu sėsti prie bendro stalo su institucijų atstovais ir eiti į bendradarbiavimą. Pirminis lūžis, kaip minėjau, vyko konferencija, kurios metu visi pripažino, kad visgi yra nekompetencija, kad susidurėme su tuo. Tai štai mes kaip kompetencijų centras sakom, kad keistina konkrečiai įstatyminė bazė vaikų teisų apsaugos pagrindų įstatymas, atvejo vadybos pagalbos aprašas, kuris tarpusavį koreliuoja, nors susitikus su viena institucija, jie kaip karštą bulvę permeta, čia ne mūsų atsakomybė, eikit kitur. Nu ne, gerbėmieji, taip nesidaro. Nes vienas ir kitas yra tapatu, iš to paties išeina. Ir mes turime pasekmes, kurios yra institucinis smurtas, kurį dažnu atveju patiria vaikai visų pirma, po to jų mamos ar ne. Būtent dėl to, kad, nėra tų kompetencijų. Kaip ir mūsų, tarkime, mokesčių mokėtojų ar ne lėšų naudojimas. Įsivaizduokite. Irgi atvejis iš mūsų, sakykime, gyvenimo centro. Turėjome atstovavimo sutartį su klientė, kuri Panevėžyje ar nebuvo. Palydėjome į atvejo vadybos posėdį ar ne. Na ir ką jūs galvojat, skaičiuoju žmonės, tai prie stalo galvoju, +1, kaip čia taip yra. Ten kalbasi, žinai, bet man taip jau kažkas negerai. Ir sako, kas jūs? Sako, tai aš antra atvejo vadybininkė. Palaukit, kaip taigi čia šita pagrindinė. Tai aš atėjau jai kompanijos palaikyti. Palaukit, tai jinai kompetencijų neturi. Nu tai čia sunkus atvejis. Palaukit, ar jūsų įstaigos vadovė jums čia delegavo užduotį šitoj šeimos sudėty sėdėti ir nagrinėti? Tai mes čia savo iniciatyvą. Sakau, palaukit, atneškit man įsakymą įstaigos vadovės, kur paskyrė, kad būtent prie šitos šeimos reikia 2 atvejo vadybininkų. Nu, nėra tokio. Tai ką aš noriu pasakyti? Sakau, tai gal pas jūs Panevėžyje nėra to darbo, jums nėra ką veikti. Variantas. Tai gal tada jums reiktų susimažinti. Kas yra, kad net jūs turite tokią prabangą 2 atvejo vadybininkės nagrinėti vienos šeimos įvykį. Kas čia tokio? Tai įsivaizduojat. Ir tu, kai turi tam tikrų specialių žinių, tu jau gali matyti. Ir tame atvejo vadybos procese buvo iš viso įdomus dalykas. Viena iš atvejo vadybininkių, jau neva pagrindinių, buvo pasiruošus paruoštuką tęsti pagalbą šeimai moteriai. Ta prasme, dar neišsiaiškinusi visų aplinkybių, jau jinai buvo pasiruošus. Taip, jau jinai buvo atsispausdinus. Ir kadangi netoliese sėdėjom, sakau, jūs rimtai, jūs atėjot su paruoštuku čia po 1,5 valandos, tai ką mes čia kalbėjom, ką mes čia veikiam. Tai baigėsi tuo, kad pradėjo šnibždėti su jau kitom dalyviam, vaikų teisų apsaugos tarnybos specialistė ar ne ir visa kita. Ir ką jūs galvojat, pavyko įtikinti, be didesnių, sakykime, galių ir įrodinėjimo, kad visgi ta šeima geba pati rūpintis ir susitvarkyti ir buvo nutraukta atvejo vadyba. Nors buvo paruoštukas tęsti. Šaunu, kad atstovėjote. Čia tikrai geras. Tai čia yra. Bet tikrai yra žmonių, kurie vieni stengiasi į viešumą kelti tuos visus dalykus, o kiti bijo. Kaip tik viena pažįstama manęs užklausė, ką filmuoti ruošiesi, nugi domisi žmonės. Nors pasakiau apie institucinį smurtą. Ir manęs paklausė, o tu nebijai, kad tave uždarys? Uždarys kur? Surasim.
Tai visai būna. Ne, ką noriu pasakyti, iš tiesų yra temos, kurios yra nepatogios ir čia reiktų paminėti netgi ir konferencijos pradžią, kurią minėjau praeitų metų lapkričio mėnesį. Vienintelė Seimo narė, kuri išdrįso eiti kalbėti šiek tiek nepopuliarią temą, šiek tiek nepatogią temą, nežinant kaip čia bus, tai buvo Danielė Morgana. Aha. Vienintelė iš 101, vienintelė, kuri visgi užčiopė temą, išgirdo NVO sektorių, tam tikrų moterų istorijas ir suorganizavo tarptautinę konferenciją. Kai tą dieną vyko konferencija Vilniuje Seime, beeinantis pro šalį Seimo nariai sakė, kas čia vyksta, kad tiek daug interesantų, nes paprastai, jeigu padarom konferenciją, 1-2, buvo didelis žmonių srautas, kurie atėjo palaikyti ir paklausyti. Vadinasi, tema tikrai yra opi ir įdomi. Ir ką norėtų Agnė palinkėti mūsų klausytams, žiūrovams? Visų pirma, nebijoti ginti savo teisės, nebijoti būti nepatogiam, nebijoti pasijausti būti kvailam, jeigu kažko nežinai. Nežinau, klausiu. Geriau klausti visų pirma nevyriausybinio organizacijų, ar ne, kurios gina viešą interesą. Ir tik vėliau, jeigu dar kažkas yra neaišku arba tau netinkamai išaiškintos tavo teisės, pareigos, tik jau kraštutiniu atveju kreiptis į valstybinės institucijas. Dėkui, Agnė, už pokalbį. Ačiū.